patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras oras šilumos siurbliais. Sveiki visi, ačiū už žymimą. Vaidas šiandien ne ketvirtadienis, trečiadienis. Vaidas šiandien atėjo anksčiau. Na šiandien tikras pavasaris. Labas, Vaidai. Ne, labas, Algi. Taip, klausom įdėmiai. Taip, taip, ne. Ar čia aš turiu pradėti pasakot? Gali pradėti pasakot. Gerai, na kągi. Situacija, atsiminėjai, buvo biždurvonė panorama ten. Jėzus Marija, ten buvo toksai apkūnus, toksai Černiavas. Tai jis, nu, avot va Amerikė. Aha. Buvo Gendrik Baravykė. Buvo kitas per Ostankino kanalą. Однако, здравствуйте. Būdavo šitas tipažas, usuotas toksai. Liontimės, man atrodo, kuris. Bet kas jaunesni, tai žinokia, ten būdavo sėdi, ten man, aš ten paauglys, nu man ten kokių, nežinau, 13 tarkių metų. Tėvas, ten svetainai, ten tas tauras spalvotas, žiūrim tą šūdą. Ir ten sėdi toks gyvulys. Tadu Janu ten sėdi ir meluoja ištisai. Vat vakaruose, ten, vat na zapadė, ten reiškia, vėl jau miršta žmonės. Nu gerai, dėl, tada pradėkim nuo, a vat Vostokį. Na Vostokį. Na Vostokį. Taip. Niekaip nepaleidžia šitą teroro Maskvoje temą. Taip. Apie pasekmes. Mhm. Tada, kai mes kalbėjom, tada iš karto vat, per tą valandą, kai pakalbėjome, tada pasirodė Putinas išėjo. Mhm. Ir nuo to laiko, ką mes turime, tai turime pakankamai Vaidas man net parašė, skistai. Man atrodo, dar mašinoje buvo, aš kai likau montuoti sekmadienį. Sustojęs. Vaidas parašė, jo, sustojęs, kad aš dar rašyčiau, reiškia, su asterisku, kad laida rašyta iki Putino išstojimo. Taip, klausau, Vaidas. Taip, aš tačiau pamačiau kalbą, nes nu, tiesiog turėjo būti kažkas tai tokio, Putinas savo tuo tradiciniu stiliumi šiek tiek palaukė. Mm. Iš jo besišaipantis mėgsta sakyti, kad jisai čia išsigando kažko, tai bunkeryje sėdi, ja, tada ja. Išlenda. Čia, sakyčiau, taktika tokia įprasta jo išlaukti, pasižiūrėti, kaip reaguoja. Nežinomės iš tikrųjų, kodėl jisai taip daro, taip kaip jisai daro, bet ne pirmas, matyt, ne paskutinis kartas. Mhm. Bet kuriuo atveju po jo kalbos ir ne vienintelės, nes nuskambėjo keltis jo kalbų pasisakymų tokių pakazūkinių žinių. Nes buvo prieš, tiesiai prieš kamerą, paskui buvo nevas susitikimas, kur irgi į kamerą kalba ir berods šiandien, jeigu neklystu, ar vakar buvo irgi naujas, bet ta pačia tema iš esmės, kad mus puola vakarai, čia yra islamistų, teroristų darbas, bet ranka yra jų, bet juos, žodžiu, Ukraina valdo arba kuklavodai, arba ir tiksliau dar jų šeimininkai vakaruose. Toks bendras fonas nupažytas, bet pakankamai skystai. Tai todėl sakau, kad man iki šiol nėra aišku, galima pavydėti visiems tiem, kurie sako, kad čia viskas aišku, čia yra FSB darbas, FSB operacija nuo pat pradžių. Kita versija yra, kad tai yra FSB oportunizmas. Oportunizmas, kai tu sužinai apie artėjantį išpuolį ir tu leidi jam įvykti, nes tu žinai, kad tu jo galėsi pasinaudoti ir tu tada labai greitai sužvejoji tuos teroristus ir tada jau pritempinėji visą tai prie savo naratyvų. Panašiai tikėtina elgesi Baltarusijos KGB su liutinizmu. Galimai. Dabar prie to neįsiu, bet panašiai Baltarusija elgėsi 2011 metais, kai buvo sprogimas metro Minsko. Mhm. Ir ten irgi buvo daug klaustukų, kas ir kodėl padarė. Tai vat, nu, tos pačios versijos ir tada irgi skambėjo, kad čia yra naudinga Lukašenka, nes tuomet jo tam populiarumas nevakrito, finansinė krizė, ekonominė krizė grėsė. Čia buvo po rinkimų, nu, po rinkimų, tų 10 metų rinkimų. Ir tada reikėjo matyti kažkaip nukreipti dėmesį, nu, čia ta versija yra, ir galiausiai surado Lioleką Boliką, kurie neva susprogdino, padėjo bombą metro, žuvo 11 žmonių, ten per 100-200 sužeista, tuos labai greitai surado, supakavo, nuteisė mirties bausmės, sušaudė, viskas valio. Na, tokia keista istorija, bet tipiška vat, Rusijos ir Baltarusijos režimai. Iš tikrųjų, čia gal netgi sakyti, kad mokėsi Lukašenka iš Putino, kadangi mes, vėlgi, kodėl mes apie tai kalbam, kad čia FSB operacija. Nu, nes tai yra labai logiška išvada, labai paprasta tokia išvada daryti, kadangi 99 metai, Rusijoje numutė sprogdinimai ir labai tikėtina, kad Rusija padarė dar vieną tokią operaciją. Ne pirmą, ne paskutinę galbūt, ne vienintelė tikrai. Ir labai lengva šitas versijas vesti, kad tai yra nuo pat pradžių operacija suplanuota, nes mes vėlgi, kai buvo šitie įrašai filmuoti pačių teroristų, kurie vaikšto, šaudo, apjauna galvas, tai veidai yra užbliurinti. Mhm.
kodėl užbliūrinti, kas juos užbliūrino, turint omeny, kad paskui juos sulaiko labai gražiai, tempia, užsispjausto ir tada jau kiša į šitą teismo salę visus krūvinus sudaužytus. Nu, taip labai viskas taip pakazukiškai atrodo. Tai tas oportunizmas, viena iš versijų oportunizmo yra, kad sėdėjo salėje FSB-šnikai, žmonės pradėjo ieškoti tų FSB-šnikų filmuotose įrašose, ir aišku, randa juos, vyrai mėlynais drabužiais, dabar trendas yra, randa su mėlyno maikėm ir džinsais ir paskui neva tie patys žmonės ir sulaikė. Mhm. Arba čia buvo irgi prasileidimas ir tada tas išnaudojimas, nu, toks, dar tokia laisvesnė oportunizmo versija, kai nežinojo, bet labai greitai sužinojo ir tiesiog ties kažkurio momentu vis tiek sugebėjo tuo pasinaudoti, bet kuriuo atveju matom, kad tuo bando naudotis visas režimas. Tai visas šitas spinimas yra aiškus, visi šitie įtarimai yra pagristi, visos tos sąmokslo teorijos, vis dėlto jos labai daug paremtos, nu tai ką sako kalbavimo confirmation bias, kad tu matai tai, ką tu nori matyti ir tu randi tai, ko ieškai iš esmės. Mm-hmm. Tu matai vyrus mėlynais darbužiai salėje ir paskui miške vedančius tą teroristą, tada tu ieškai palyginimo, tu labai greitai randi, aha, plikas, randas, dar kažkas, tai laikrodis ir visi šitie dalykai tau nebejotinai rodo, kad čia yra va, tikrai FSB darbas ir kad čia viskas buvo suplanuota. Pakankamai, matai, jokingai, kaip pakankamai atrodo tie pritempinėjimai, bet kad ir kaip ten būtų, tikrai negalime atmesti šitos versijos, bet vat, būtent todėl negalime atmesti, kadangi Rusija nusipelnė šitų sąmokslo visų teorijų, ne tai, kad jiem yra iš tikrųjų labai svarbu, nes nu, jie vis tiek spinina ir spinins, tai kad čia yra Ukrainos ir vakarų kaltė, bet jinai nusipelnė visų šitų sąmokslo teorijų, kadangi mes žinome, kad šitas režimas yra nu, pasiryžęs ir gali daryti iš tikrųjų bet ką. Jeigu 99 metais Putino režimas sprogino namus tam, kad būtų pradėta antroji Čečėnijos kampanija, kodėl jie negalėtų padaryti to kažko panašaus dabar? Jeigu mes žinome ir su Nordostu, kas buvo, ir su Beslano šitą apsiaustėm, kas buvo, tai buvo teroristai, bet paskui, kaip viskas baigėsi, nu... Kažkas iš vakarų, šviesių žmonių, ar tik ne Edward Lukas, bet aš bijau suklys, pasakė apie tuos gandus apie Jekateriną antrąją, kad jie turėjo potraukį žirgams. Jis pasakė, kad tai greičiausiai nesąmonė, bet pats faktas, kad apie ją tokie gandai yra, tai maždaug irgi tas pats, ką tu dabar paminėjai. Nu, va, tai gali būti. Bet tai man atrodo, kad čianai šitoje visoje sąmokslo teorijų ir kas padarė nu, mistifikacijai, daug svarbiau nuo šitos dūmų uždangos žiūrėti į kur visa tai veda. Nes bet kurio atveju, kad ir kaip tai bebūtų, kas bebūtų padaręs, ar tai būtų oportunizmas, ar tai būtų suplanuota operacija, mes matom tą retoriką, kuri nuo pirmųjų minučių kaitinama, didinama Ukrainos kaltės linkme ir vakarų prisidėjimo linkme. Labai akivaizdžiai tai daroma, bet tai daroma pakankamai atsargiai. Kuo šitas akivaizdžiai ir atsargiai skiriasi? Nes akivaizdžiai dėl to, kad yra iš įvairių pusių tie naratyvai eina iš tos prokremliškos žiniasklaidos visų propagandonų, tada eina iš oficialiai Kremliaus visų pareigūnų, nuo paties Putino, Patrušavas išeina, Bortnikovas išeina, Patrušavas, tai nu, senas saugumietis, Bortnikovas irgi senas, tiesiog FSB-šnikas, FSB vadas, gal nesupainėjau. Ir jie labai taip šipsodomėsi linksmai aiškina, kad jo, čia viskas aišku, čia Ukrainos darbas ir mes nubausime, bet, ką Putinas sako, kad mes ieškosime įrodymų, supras, kad dabar yra paliktas laikas, ta terpė, žiūrėti, nes jisai galėtų tiesiai pasakyti. Nu, koks skirtumas tokioje visuomenėje, tokioje šalyje kaip Rusija, kur yra prarasta, aš kartuoju kiek laiko, kur Rusija yra prarasta, bent jau šitą kartą, šitos kartos, iki kito galbūt amžiaus pabaigos, nežinau. Bet tokioje visuomenėje tu gali tiesiog pasakyti, kad Ukraina padarė viskas ir mes dabar imsimės vat, kitų žingsnių. Be jokių šitų išsigalvojimų, be jokių šitų papildomų kažkokių detalių, kad mes čia kažką tirsime, dar nereikia nieko. Taip, tai spamas tiesiog yra šioje. Taip, kaip prie karo buvo prieita, nu, kaip prie šito atviro karo, kokios nesąmonės buvo paistomas iš režimo ir tai, kas yra karo metu, eigoje toliau paistoma, tai nu, tu su tokia retorika, kai aš sakau, Rusija to yra verta, tai tu žinai, kad niekas tavim nepatikės, netgi Rusijoje ar patikės, nepatikės, jokio skirtumo. Nes, nu, kaip su karo
pradžia buvo. Tai keli tūkstančiai paprotestavo supakuoti, keliasdešimt tūkstančių nuo pradžios iki dabar žuvę mažiausiai, šimtai tūkstančių matyt sužeistų, šimtai tūkstančių mobilizuotų, šimtai tūkstančių pabėgusių iš šalies nuo mobilizacijos, bet iš esmės niekas nepasikeitė, Zara idėja pakelta ant vėliavos ir toliau kabo sėkmingai ir toliau Rusija neketina niekur sustoti. Čia ne apie rinkimus kalba eina, kad Putiną perinko, bet nu, rinkimus. Bet apskritai apie Rusijos visuomenę kaip tokią, tiek elito, nes elitas gali bet kokį perversmą padaryti, o ne visuomenę, bet tiek ir pačios visuomenės nusiteikimą. Tai tu su tokia mase, su tokia tešla, tu gali ką nori minkyti ir ką nori išminkyti ir tu gali į akis myšti ir sakyti, kad čia yra lietutis ir niekas per daug dėl to netriukšmaus, o visas tas fonas triukšmo, tos kritikos, įtarinėjimai, visos sąmokslo teorijos, nu, jos yra iš esmės įdomios tiems, kas jomis domisi ir tenai ir gyvena. Ir kai, nu, čia tas paradoksas yra, nes kai mes sakome, kad mums viskas aišku, nes čia FSB padarė, iš tikrųjų nėra tai viskas aišku, bet labai tikėtina vis tiek, kad FSB tai kažkaip vienai per kitai padarė, vis tiek jie prie to veda. Ir prie ko veda, va čia yra tas didysis klausimas, kokie bus veiksmai iš šitos visos retorikos, nes kol kas, jeigu yra, kad mes atsakysime, labai griežtai surasime visus, išžudysime ir taip toliau, tai... So what, ta prasme, jūs jau tai darote atvirai nuo 22 metų, bandote sudaužyti Ukrainą, nužudyti lyderius, oficialiai kariauti prieš NATO, nepaisant to, kiek jie ten kalbėtų, jie nekariauja iki šiol, kad ir kaip mums be atrodytų, taip ten tas vyksta nekonvencinis karas ar ten hybridinės operacijos ar žvalgybinės operacijos, jos visada buvo, jos visada vyksta ir niekur visa tai nedingo, bet kažkokios tai atviros konfrontacijos nėra, yra tik tai retorika, minkoma visuomenė, dabar ir visą tai iš tikrųjų primena tam tikrą prasme vat, klasikinį Tomo Clancy'o Red Storm Rising kūrinį, kur viskas irgi prasideda nuo naftos perdirbimo bendrovės atakavimo. Ten, jo, ten šiek tiek pritemta, bet šiuo atveju vėlgi, ką Ukraina pradėjo dabar, tai yra nu, rimta kampanija prieš šitas naftos perdirbimo gamyklas. Rusija akivaizdžiai tas skauda, bet nu, čia kaip sutapimas, čia vėlgi aš jau pats jau darau tą confirmation bias, privedinėjau, tiesiog va, taip kaip atrodo. Tie jokingi sutapimai, tenai irgi buvo papildomai be šitos atakos, buvo, ta, kuri buvo tikra ataka, tai be tos atakos buvo tada ta maskirovka vadinamoji, kur reikia sukelti karą su NATO tam, kad būtų atkreiptas dėmesys į šitą tašką ir nukreiptas dėmesys nuo tikrojo tikslo, kas tenais buvo knygoje Persijos įlanka, norint užimti naftos telkinius tenais. Reikia kariauti su NATO ir NATO nugalėti arba užimti tiek, kad... Čia prispoilinai kaip reikia. Prispoilinau 87 metų knygą, taip, iš tikrųjų. Nu taip. Bet yra tas sleeper, tas agentas sovietų, kuris vakarų Vokietijoje gyvena ir užsiema kažkokiu tai versliuku ir staiga jisai neva susprogdina bombą pačiame Kremliuje, žūsta jaunieji pionieriai spaliukai, man atrodo, tenai žuvo, ten vaikai, vaikai žūsta ir aišku, tada vyksta didžiulės laidotuvės, visa visuomenė yra pripumpuojama tos neapykantos vakarams, konkrečiai Vokietijai, Vokietija taikomasi, stengiant suskaldyti visą NATO, kai kurios NATO valstybės neva patiki, kad čia yra vokiečio galbūt sąmoka, galbūt mes nesikišime į šitą reikalą, kad čia vokiečių ir sovietų reikalas, jie turi išspręsti, bet galiausiai NATO kariauja, visa praktiškai NATO kariauja prieš Sovietiją, kariauja ir amerikiečiai, nes akivaizdžiai iš visų veiksmų matosi, kad jų tikslas yra ne Vokietija, ne kažką tai atkeršyti, bet iš tikrųjų tiesiog išjungti NATO iš žaidimų. Ir, nu, gerai, nespoilinsiu, kaip jiem tai pavyksta, bet dabar mes esame toje fazėje, kur knygoje yra personažas Gerhardas Falkinas, tai yra tasai sovietų agentas, kuris apsimeta šnipu susprogdinusiu bombą. Jisai atvedamas į salę prieš kameras, jisai yra apdaužytas, apdorotas, kaip ir šitie sulaikyti teroristai, ir jisai prisipažįsta, žinoma, kad jisai vykdė šitą išpolį. Tai lygiai tą patį dabar matome iš tų sulaikytojų, kodėl jie apskritai
kariai pabėgo, jeigu jie yra ISIS, ISIS paprastai nebėga, jie susisprogdino, nusižudo ir panašiai, iki mirties. Kodėl jas taip lengvai surado, čia daug tokių, vat, tada prisideda nežinomųjų, bet šitas Ukrainos kampas, tiek naftos perdirbimo smūgiai, tiek, na, tokios paprastos atrodinės susijusios žinios, kad, pavyzdžiui, dabar, vat, naujasis rokiruotė įvyko po to, kai duojame Zalužną, buvo aiškiai leista suprasti, kad tos rokiruotės Ukrainoje tęsis ir dabar vietoje Ukrainos nacionalinio saugumo tarybos vado, vietoje Aleksejaus Danilovo, kuris, nu, šiaip yra pakankamai prisišnekėjęs viešojo erdvėje, ką darysim, ko nedarysim, ką reikėtų daryti, sąjungininkų pakritikavęs, nes tai yra tokia, na, saugumo taryba tai yra prezidentui pavaldinės, prezidentas vadovavo, Zelenskis, visas tas pagrindinės saugumo institucijas vieninė ir patariamo institucija, kur visi bendrai sprendžia dėl strateginių klausimų, ką mes toliau darysime, kaip mes toliau komunikuosime, kokias kryptis vystime ir tam reikia koordinatoriaus ir koordinatorius yra vat, būtent šitas žmogus. Ir dabar jo paskirtas Oleksijus Litvinenko, kuris yra buvęs Ukrainos ilgametės užsienio žvalgybos Nu, vadas nėra ilgametis, nuo 21 metų, man atrodo, jis ten vadovauja, bet jisai praktiškai visą karjerą savo praleido žvalgyboje, konkrečiai techninėje žvalgyboje, tai yra žmogus, kur nereikia jam politinių nonsensų, tai yra tiksliukas, kuris gali šitą tarybą, šitą instituciją, galima taip ją pavadinti, paversti teoriškai efektyviu aparatu, kuris rodytų kryptį, strateginį kryptį, o taip pat gebėtų susikalbėti su sąjungininkais, konkrečiai vakarų sąjungininkais, kokios mums paramos reikia, ir įtikinti, kad, žiūrėkit, mes norime padaryti ABC, įskaitant Rusijos taikinių atakavimą su tokia ginkluotė Rusijos gilumoje, nes mes tada pasieksime tokius ir tokius rezultatus. Turint omeny, kad šita Ukrainos, ta ukrainietiška SVR, prie to bent jau prisidėjo, nes pagrindinės operacijos vis tiek atlieka Budanovo hebra, tai yra iš karinės žvalgybos, tai tikimybė, kad ukrainiečiai toliau tęs tai, ką pradėjo ir dar papildomai vakarus bandys ir sugebės kažkokiu tai būdu geriau įtikinti, kad ta parama mum reikalinga todėl ir dabar jūs mum ją geriau duokite, nes paskui jum bus bėdų, jie galbūt geriau pasiseks, negu buvusiam vadui. Nu, čia viena iš tų tokių versijų. Tvarkoj. Bet visos šitos eskalacijos iš Rusijos pusės, kol kas retorinės eskalacijos esmė, tai yra tai, kad nu, tu turi kažkaip tai padidinti statymus. Ir kas yra tie statymai, kodėl jų reikia, labai aiškiai suformulavo kaip tik visai neseniai Dmitrijus Treninas. Treninas, kuris irgi buvęs sverščikas, rusų sverščikas, pulkininkas, tai kaip Putinas, ir jisai pastaruosius kelis dešimtmečius yra politologas, Carnegie centro, Maskvos buvęs vadovas, tik tai karo pradžioje iš tenai išspirtas dėl to, kad jisai iš pradžių kaip ir kritikavo karą, bet galiausiai nu, reikėjo pasirinkti pusę ir stojo į Putino pusę, parėmė karą, reikia tęsti. Ir visos kaukės, aišku, nukrito, nes jis buvo vienas iš tų žmonių, kuris buvo vadinamas tuo sukalbumu, tokiu reasonable, su kuriuo galima kalbėti, kuris buvo net cituojamas ir vakarų žiniasklaidoje, ir įvairiuose tyrimuose, ir Lietuvos žiniasklaidoje buvo taip pat cituojamas, ir jisai apie Baltijos šalis ar nemažai pakalbėjęs. Bet galiausiai jisai remia karą, ką jis dabar kalba, tokia, vėlgi, kaip anksčiau buvo vienas iš šitų vanagų Karaganovas su savo strategija, kur ten reikia visus vakarus užmėtyti branduliniais ginklais, nu, tiesiog neracionalūs tokie žirinovskiniai pareiškimai, pakankamai baisus turint omeny, kokias tam pareigas užima. Bet su Trenino pasiūlymais viskas yra labiau verčiau atkreipti dėmesio, dėl to, kad jisai kalba, žiūrėkit, eskalacija, ta eskalacinė retorika, kuri buvo pastaruosius du metus iš Putino, mes bauginam vakarus kažkokiais tai branduliniais smūgiais, mes bauginame kažkokiu tai atsaku, o niekas realiai neveikia. Čia mums dabar taip atrodo, kad mus pastoviai sustabdo savo raudonomis linijomis, mes savo prisipaišome raudonų linijų ir tai yra, taip, tai yra teisybė, kadangi ypač iš Vašingtono labai akivaizdus nenoras peržinti tam tikras raudonosios linijas, labai didelis nenoras eskalacijos siekti, nes neduok dievę visą tai pakryptinę kontroliuojamą branduolinę linkmę, bet iš rusų pusės žiūrint, taip kaip mato Treninas, jisai kalba apie tai, kad žiūrėkit, nepaisant visko, nepaisant viso mūsų branduolinio šantažo,
Tai neveikia nei prieš ukrainiečius, nei prieš vakarus, nes ginkluotė eina toliau. Tas susiskaldimas, kuris yra vakaruose dėl paramos Ukrainai, jisai gali būti laikinas. Ir anksčiau ir vėliau jie vis tiek gaus tai, ko prašė, kaip ir nekarta tai buvo. Iš pradžių tankams ne, tada tankams taip, atakamsams ne, tada taip ir galiausiai pajuda tie ledai. Vadinasi, reikia naujo kampo, naujo eskalacinio kampo, naujų statymų, didesnių statymų, tai reiškia daugiau rizikos, reikia išjėpti ir tai, ką mes praėjusiai laidoje šiek tiek pabaigoje užsiminę, sakiau, nebekalbėsiu apie tai, bet vėlgi tas pats brudulinis žaidimas. Aš vis dar esu įstikinęs, kad vis dar tai yra kort ant stalo, branduolinis ginklas. Vėlgi nebūtinai tai reiškia panaudojimo operacinėje erdvėje, bet tai gali būti testas, apie ką irgi trenės lygi tą patį ir kalba. Tai gali būti testas, tiesiog šokoti nauja terapija prieš pastatyti kaip bet naują realybę pasaulio vakarams, ukrainiečiams galbūt mažiau, kadangi, nu, klausimas kaip ten jie reaguotų, bet pirmiausia vakarams tokią šoko terapiją sukelti, kuo arčiau rinkimų, tuo geriau. Amerikoje rinkimų, ne tik Amerikoje rinkimų. Ir tada jau su savo veiksmais fronte, kurie šiuo metu vis dar yra pakankamai įstrigę, bet su nu, rusų manimo viltimi pasiekti tam tikrą proveržį, tai yra užimti tas Donbaso bent jau teritorijų dalis, kurias jie planavo. Sukurti tai, ką jie kalba apie tą sanitarinę zoną, supras Charkivą, tai ar tai būtų branduolinis smūgis Charkivui ir aplinkui kažkur, tai ar tai būtų tiesiog visiškas nušlavimas nuo žemės paviršių tų teritorijų, bet vėlgi bandymas pro ten verštis, ar eiti link tos pačios Odesos, bet kuriuo atveju, kad ir kokios jų strategijos bebūtų, jie atvirai to siekia ir visa šita tada teroro išpalio kampanija kaip ir logiškai atrodytų susidėlioja, kad jiems, nu, Rusijai dabar pageidautinės. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.